pradėjom rungtynės blogai, eilinį kartą. Ir šiaip tai padarėm 7 klaidas, tai geras rezultatas, bet per pirmą kelinį 4 padarėm ir 3 ten buvo iš, vienas iš pirmųjų atakų. Toliau teko ieškoti paprasčiausiai 5, kuris gali gintis. Neapsigynėm nuo pick and pop Lovrinovičiaus. Pradėjom keistis, rizikavom aišku apačioju, kad apžais, bet žinojom, kur rizikuojam ir ką mes iš tos rizikos paimsim, ir tas pasiteisino. O polime, manau, X-faktorius neblogas buvo Labučio išėjimas, nes savo atkarpą gerai sužaidė, įmetė 7 taškus, 5 kamuolius pasiėmė. Šiaip laimėjom kamuolius, klaidų mažai, rezultatas teigiamas. Kalbėjo čia tiek apie riziką gynyboje, tu turėjote omenyje tą žaidimą aukštų penketą? Taip, taip, nes pradėjom žaisti, žinojau, ką jie žais, kad pick and popas bus abu Lavrinovičiai ir visi tai žino, bet pas mus pirmas numeris nefunkcionavo, nenubėgdavo greitai pas penktą, gavom 3 taškus laisvus, aišku, pataikė gerai prienai, sakau, teko ieškoti 5, kuris gali spręsti tą problemą. Varžovų lyderiai žaidė po 35-34 minutės, užduotis buvo smaugti varžovų lyderį su aikšte? Taip, tai stengiamės kiek įmanoma agresyviau gintis, bet kas ypač nepavyko pirmam kelinėje, nes jie iš karto apeidavo ir kažkokias greitas atakas, absoliučiai nereikalingas, gaudavom iš to tas rezultatas. O šiaip stengiamės būti arti, agresyviau pasidengti. Faleris, vos 2 sužaistos minutės, dėl to, jog negali keistis gynyboje? Taip, nes jeigu Kolinsas ten kažkokia mūsų silpna vieta buvo gynyboj prie pasikeitimo, ar jam reikia duoti ne pirmą numerį, dengtą trečią numerį, kuris neėjo centruoti, tai jeigu 2 aikšteliai būtų, jau būtų 2 problemos. Tai kažkaip tai šiandien apsijėm, Einikis atstovėjo gynyboj normaliai, tai nebuvo reikalo ieškoti kažko tai. Didelis užsivedimas, žadėjo ketvirtajame kelinyje, daug emocijų psichologiškai turbūt labai svarbi pergalė. Tai man tai atrodo visos pergalės svarbios, ar šita, ar sekanti, ar prieš tai, kuri buvusi, aišku, gal ten, kas ten silpnesnių nėra, kažkaip galvoja, kad kas čia bus dabar, jeigu dar kartą pralaimėsime, nežinau, aš kažkaip tai visą laiką mastau, kad mes turim laimėti, o čia yra krepšinis, gali laimėti, gali pralaimėti vieną dieną taip, kitą dieną taip. Martynas Varnas apskritai šį sezoną panašu, jeigu sakė toks nei pernai Pasvalyje, kokios to priežastys? Jūs paklauskite pas Varno, kodėl jūs pas mane klausit, ką aš žinau. Ne, negaliu atsakyti šitą klausimą, ką šiandien gynyboj, ką galėjo daryti, tas taškų indėlis irgi nemažas, atkovotų kamuolių, viskas šiandien buvo gerai. Nu, labai gaila, kad paleidom tokias rungtynės, mes ir taip galvojom, kad antrą pusę bus sunkiau žaist, nes visumoj matėm, kokio stovio yra kairys krepšys, kad ten kiek meti visus įtraukia. Tai aišku, čia negalima sakyti pralaimėjimo priežastis, bet aš manau vieną. Aš manau, kad teisėjai prieš rungtynės ar komisaras ar kas turi salę patikrinti ir tokiam stovio, aš manau, neturi leidžiasti. Nes sutiko ir teisėjai, bet mes žaidžiam. Nu, kitą kartą gal be lanko žaisim. Tai vienas. Antras dalykas. Man realiai paėmus taip nesužaidė mūsų lyderį. Neigė Sevičius. Atrodo, Lukauskis irgi tai, bet matėt kokią paskutinę pražangą. Nu, suprantat, kažkaip tai gal daugiau Varnauskas žaidė, jie pasyviai kažkiek žaidė. Nežinau, o trečią dalyką, nu, aš manau, buvo mano klaida, kur kad į žaidimą neįjungiau aš Leonavičiaus. Suprantat, nu, žaidė neblogai vyrai ir kažkiek ten pasikeisdavom, biškai galima duokit, realiai, nu, važiuokit, 37 Varanauskas, nu, kaip ir 35 Gecevičius. Realiai galvojau, kad vienos rungtynės per savaitę ir mes ištrauksim, nes tikrai vis sumoj gerai žaidė. Ir aš manau, neužteko jėgų ir blaivaus proto, tai aš manau, neįtraukimas daugiau žmonių į rotaciją, tai buvo mano klaida.
Ir tikrai reikėjo ir pirmą, antrą kėlinį įtraukinėti, įtraukiau, padariau klaidą, įtraukiau Austiną, o buvau palikęs Leonavičių. Sakau, čia ir pats prieš rungtynės blogai jaučiausi, čia gal kažkokia liga, biškį gripas, tai biškį gal ir sakau, bet manau visi padarėm klaidų. Mes visumoje, tai aš galvoju, turėjom laimėti šitas rungtynės. Darišo žaidimas turbūt bene vienintelio be priekaištų, skirius galbūt tą penktą pražangą. Nu tai žinot, pražanga, bet Darišo šiandien labai gerai žaidimas. Aš manau, suprantat, šiandien tikrai galvoju ir Baranauskas žaidė neblogai devynį asistai, bet vėl tas, aš manau, paskutinės trys minutės, ką mes tarėmės, aš jam sakiau, kad tu pavargai, duok biškį kitam, pažais pick and rollą, viską, ir kamuoliai kitur nuvėjai turėjo, nu, savo, nu, aš manau, jau čia nuovargis, kur vat nuo tų žmonių reikėjo nuimti kokią, po tris minutės būtų, ir aš manau, būtų tvarkoje, tai aš tikrai ant šito dalyko prisijimu to, kad dėl rotacijos, nes, nu, tokios, kaip jums pasakyti, svarbios rungtynės išvykui, svarbios rungtynės. Ir aš galvoju, kad vienos rungtynės per savaitę mes jas, nu, kažkaip vis tiek žaidėjai ištrauks. Jeigu čia būtų dvi savaitę, žinau, tai nepasiteisina. Varžovai gana dažnai žaidė aukštų penketą, tai galbūt irgi buvo šiek tiek spūdina? Nu, kažkiek taip, kažkiek jie paskui pirmą pusę susitvarkė, mano antrą pusę mes pralaimėjom kokią 10 kamuolių, man atrodo, iš vis pralaimėjom 6. Aišku, vėl ta mūsų bėda 12 kamuolių po savo krepšiu. Matyt, kiek pakartojimų buvo. Sakau, čia šiandien tokia galima sakyti ir sėkmės buvo, nes aš manau, tose situacijose, kur buvo ten ir bauda, ir techninė, labai abejotinos prie tokių rungtynių, tokių, kaip sakant, kad apylygiai būtų, ėjo 3-4 taškai, gauk tašką vietoje, tu gaunamės 3 baudas mes. Nu. Bet aš manau, mes patys kalti. Daugumoj nėra ką kaltint, taip galėjo, bet aš manau, patys mes paleidom rungtynių eigą. Paskutinė rungtynė, tai ką užduotis buvo, mes 2 taškai ar 3? Visumoj, tai ne, prieš tai mes suprantat, prieš tai paskutinė ataka buvo, kaip jie subaudavo. Mes jau minutės neturėjom po to. Ir vyrai darė, nu, išėjo realiai pusiau improvizaciją. Manau, visai žaidė neblogai viens ant vieno, bet žinot, aš manau, kad jis mūsų komandoje yra vienas iš tokių žaidėjų, kuris gali viens prieš vieną apžaisti. Išėjo taip, išėjo, nu ką padarysi. Galima sutikti, gerai, Aidainikio gynyba buvo viena iš priežasčių, kodėl Gecevičius šiandien toks pristabdytas? Aš ne vien Einikis, aš manau, jie akcentavo, Einikis dengėsi, po to Butarlevičius dengėsi. Esmė, ten žinot, įsimėtė, bet kai metiką išmušė nuo pat pradžių, jiem labai sunku metė ir matėt laisvų, kaip sakant, metimų, aišku. Tai sakau, užtat, kad tie žaidėjai, kai kurie nežaidė iš vis, realiai davėm tiem žaidėjom forą, iš pakilę žaidėjas galbūt tikrai geriau sužaidęs. Taip kad, nu, yra kaip yra, aš manau, kad jie tikrai gynyboj labai stengiasi. Tuo pasiekoju, taip yra.